Sveiki. Šiandien lyja, bet vis tiek aš pabandysiu jums paskaityti, kad ir per lietų. Dar įdomiau. Broliukas Jeglenas ir sesutė Rutvica. Trečias skaitimas. Tuo tarpu kilminga ir gera kunigaikštienė nebuvo mirusi, o daugel metų gyveno draugė su savo sūnumi, kunigaikščiu, vienam tolimam krašte. Ji niekam nesisakė, kad aukštos kilmės, o sūnus, kai jiedu pabėgo, buvo dar per mažas, kad ką prisimintų. Taigi, tame krašte niekas ir nežinojo, kad jie iš karališkos giminės. Nežinojo ir pats kunigaikštis. Iš kurgi žinos, jei kunigaikštienė neturi nei karūnos, nei aukso diržo. O kad buvo gera, kukli ir tauri, tai dar nieko nereiškia. Ji gyveno pas vieną gerą šeimininką ir jo šeiminai ausdama bei verbdama savo ir sūneliui duoną pelnėsi. Sūnus užaugo dideliu ir gražiu jaunikaičiu, buvo nepaprastai vikrus ir stiprus, ir o kunigaikštienė jį vien gero te mokė. Tik visa bėda, kad kunigaikščio būta ūmaus ir žiauraus. Žmonės jį vadino neturteliu relija, nes jis buvo stiprus, nuožmus ir drauge labai neturtingas. Vieną dieną nušienavęs šeimininko pievą, neturtelis relija vidurdienį atsigulė pailsėti. Joje pro šalį kažkoks ponaitis ir liepė relijai. Ei, bernė, kelkis, pabėgė keliu atgal ir suieškok man sidabro pentiną. Jis kažkur pakely nukrito. Tai išgirdęs relija supyko, kad jam trukdo ilsėtis ir siunčia pentino ieškoti. Užvirė karštas kunigaikščio kraujas. Imsiu, mat ir kelsios, šaukė varguolis relija. O tu gal atsigulsi palsėti vietoj manęs? Taip tarės, šoko prie ponaičio, griebė jį su visu žirgu ir taip trenkė į ąžalą, kad tas krito negyvas. Įniršęs neturtelis relija atlikė pas motiną ir šaukė. O nelaimingoji motina, kodėl tu mane pagimdėjai varguoliu, kuris siuntinėja padulkės pentinų ieškoti? Relijos veidas iš pykčio net persikreipė. Motina labai nuliūdam, tokį sūnų matydama, jaučia, kad jis ramybės neranda, kad reikia atskleisti iki šiol saugotą paslaptį. Tu ne varguolis, mano sūnau, tarė kunigaikštienė. Tu nelaimingas kunigaikštis. Ir ėmė pasakoti relijai, kas juodvėm nutiko. Relija klausosi, o akise spindi kažkokia liepsna ir kumščiai iš apmaudo gniaužiasi. Motin, nejaugi niekur neliko iš mūsų kunigaikštystės, klausė jis. Liko, sūnau, tik vienas aukso kryželis ant raudonos virvutės ir vienas aukso diržas, sako motina. Tai išgirdęs, relija sušuko. Tuoj surasim, ką sušuko relija. Keliausiu motin, atnešiu diržą ir kryželį, kad ir kur jis būtų. Tris kartus mano karališko įgalybė padidės, vien tik juos išvydus. O paskui dar klausė, kamgi tu motin diržą ir kryželį palikai, ar tik ne vyriausiam karo vadui, kad jis draugė su tavo didžiulę kariuomenę saugotų? Nepalikau, sūnau, ir gerai padariau, nes vadais ir didžiulę kariuomenę pas priešą perbėgo. Draugė su priešais geria ir valgo, ir mano kunigaikštystė niokoja, sako kunigaikštienė. Gal po savo tvirtovę septintam rūsy už septynių užraktų juos paslėpiai? Gerai, kad ir nepaslėpiau sūnau, nes priešas užėmė mano tvirtovę, viską išvartė
devynerius rusius iškratė ir mano iždo perlais savo žirgus šeria. Tad kurgi tu aukso diržą ir kryželį ant raudonos virvutės padėjai? Klausė Relija, o jo akis net blyksi. Palikau jos pintoje trobelėje pas jauną piemenaitę, kur nėra nei rakto, nei skrynios. Eik, sūnau, gal juos ten teberasi. Netiki, Relija, kad pirmo pintoje trobelėje diržas ir kryželis tebėra. Jei net... Oi. Jei net devintam tvirtovės rusy kunigaikštienė perlų neišsaugojo. Vis labiau nerimsta išdidus ir karštas kunigaikščio kraujas. Ir sako jis motinai ryštingu balsu. Sudiev, motulė, iš po žemių kryželį ir diržą iškasiu, vargas tam, kas geruoju nenorės jų gražinti. Kunigaikščio garbe prisiekiu, kad diržą ir kryželį tau atnešiu. Taip taręs kunigaikštis Relija susirado dalgį, pritaisė sunkią rankeną ir iškeliavo į pasaulį tėvų šalies ieškoti. Žengė, kad net žemė dunda, vėjai jo plaukai plevena, o karo kardas blizga saulėje lyg ugninis. Eina Relija niekur nesustodamas, dieną žygiuoja, naktį nesilsi, traukiasi jam iš kelio maži ir dideli. Toli Kitežo kalnai, bet kiekvienas kelią Relijai parodo, nes garsas apie Kitežo kalnų baisybės per septynias karalystės sklinda. Per Joninės Relija su motulė atsisveikino, per Petrines Kitežo kalnus pasiekė. Trobelė štai ten, dauboje. Meilutę mes jau seniai palaidojom, o diržą ir kryželį turi vaikai. Juos laumės į Kitežo kalnus nusiviliojo, atsakė žmonės. Relija labai tūžo, išgirdęs, kad kryželis ir diržas Kitežo kalnuose. Įpykęs nežino, ar pirmiau į kalnus lėkti, ar apsiklausinėti, kas dedasi pilyje, kurios jis visų labiausiai trokšta. Kur kilmingos kunigaikštienės pilis? Klausė Relija. Iki pilies dar viena diena kelio, atsako žmonės. O kas pilyje girdėti? Vėl klausė Relija, o kardas jo rankoje šokinėja. Papasakokit viską, ką žinot. Mes nebuvom pilyje, nes be širdžiai jo šeimininkai. Aplink pilį aštrius kuolus sukalė ir nebylius sargus pastatė. Nei per kuolus pereisi, nei su sargais susišnekėsi, sako žmonės. Po pilį vaikštų išsipustę ponai, menėje raudoną vyną geria, sidabro mandolinom groja ir aukso obolius šilkus suvinėtais skilimais ridena, o prie meniai 200 meistrų raižo širdis iš perlamutro, dirbdina ponaičiams taikiklius, kai ponai kelia didelę puotą, deimantais šautuvus užtaisinėja ir šaudo į perlamutro širdis. Žmonės pasakoja, o Relijai iš baisaus įniršio net akis temsta, kad taip negailestingai išvaistomas brangenybės iš jo motinos rusių. Kiek padvėjojas, Relija sušuko. Einu į kalnus kryželių ir diržo atgauti, o paskui grįšiu tavęs, mano pilie, išvaduoti. Taip sušukęs, kardu virš galvos užvitravo ir nulekė į Kitežo kalnus. Atliekęs mato, kad galingas slibinas tarpeklėje miega. Slibinas buvo labai pavargęs, į jėgleną karštą ugnį besvaidinamas, todėl kietai miegojo, kaupdamas naujas jėgas. O Relija ieško su kuo susikauti, kur pykti išlieti, jėgas išbandyti. Jam nusibodo, kad iš kelio traukiasi didelis ir mažas, lekia ugnies libino į kovą šaukti. Stiprus karžygis buvo Relija. Baisus buvo slibinas. Todėl apie Relijos ir slibino kovą daina sudėta.
dūrė relės slibinui į šoną ir pažadino iš kieto miego. Vos tik slibinas pakėlė galvą, vos tik relė prieš save pamatė, šoko ir uolas suskato trupint. Platint, didinti tip tarpeklį siaurą, žudbutiniam mūšiui vietą ruošti. O paskui, kad užtelės padangin ir ant relijos iš aukštybių puolė kautis su stipruoliu priešu. Dunda žemės, kyla griūva uolos, žiojas libinasi kasti relijai ir partrenkti jį galvą liepsnotą. O stipruolis kardu užsimoja ir vikriai švitruoja, tvoskiančias liepsnas, kaip mat išsklaido. Taikos kardą į nasrus įbesti, taikos galvą slibinui nuresti, o paskui abu imtynių eina, vienas kitą apgalėti stengis, grumės vasaros ankstyvą rytą, štai gale jau slibina palieka, silpsta slibinas baisus jam gėda, kad įveikti žmogaus negali niekaip. O stipruolio relijos jėgos auga, kaip neauks, juk tėviškiai jis gina. Patekėjo saulė ir pakėlė relija savo kardai saulelę šviesę. O pakėlės šaukėsi dievaičių, dar akimirką ir švystelėjo kardas, tiesiai į tarpų akį pataikė, slibina per pusę padalino. Griuvo slibinas be matant galą gavęs, žudbutinį mūšį pralaimėjęs ir tarpukalnę užgožė savo kūnų. Taip stipruolis relė ugnies slibina nugalėjo, tačiau paskaudo karžygių rankos ir pečiai. Jeigu taip ir toliau skaudės nepereisiu aš daubos, ką čia padarius, svarsto jis. Grįžo relė kalnų papėdėn, atsisėdo ant akmens ir galvoja, kaip reikės per kalnus pereiti, vaidyklės nugalėti ir meilutės vaikus surasti. Pas juos aukso diržas ir kryželis. Relė giliai susimastė ir staiga girdi, kad kažkas netoliese verkia, net pasikūkčiodamas. Apsidairęs mato, kad ant akmens sėdi laumė, išsileidusi kasas ir graudžiai verkia. Kas nutiko, gražioji mergelė, ko tu verki? Klausė relė. Verkiu, nes vaikai ežerė man aukso diržo neatiduoda, sako laumė. Tai išgirdęs, relė labai apsidžiaugė. Parodyk, mergelė, kur kelias į tą ežerą, prašo jis. O kas tu būsi, nematytas drąsuolį? Klausė laumė. Aš kunigaikštis relė, ieškau aukso diržo ir kryželio ant raudonos virvutės, atsako relė. Tai išgirdusi laumė piktai galvoja, tai pasisekė, tegu relė diržą iš ežero į kalnus atneša, aš jį tuoj nužudysiu ir diržą savo pasiimsiu. Eime, kunigaikšti, pervesiu tave per kalnus, kad nieko blogo tau nenutiktų ir parodysiu, kur vaikai, kodėlgi nepasiimi to, kas tau nuo seno priklauso, gražbiliauja, kodėlgi nepasiimti to, kas tau nuo seno priklauso, gražbiliauja toliau gudri. Laumė. Saldžiai kalba, piktai galvoja, o relė labai džiaugiasi ir sutinka eiti drauge. Eina jie per kalnus, relijos neliečia nei laumės, nei kitos baidyklės, nes jį lydi jaunoji kerštūnė. Laumė relijai kalbom pataikauja, o širdy jam pražūties te trokšta. Diržo neduos. Bet tu... Aha, ne taip, te trokšta. Kad tu žinotum, kunigaikšti, kokie užsispyrė vaikai. Ir tau diržo neduos. Bet tu karžygių karžygys nepasiduok ir gėdo savo neužsitrauk. Relė tik šypsosi. Jeigu jis ugnies libina užmušė, tai ir vaikus įveiks. O laumė pasakoja, kad vaikai kalnus pateko ir negali iš čia išeiti. Iš to džiaugsmo, kad gaus diržą kerštų netaip įsiplepėjo, kad visai galvą pametė ir gyrėsi relijai laumių paslaptimis. Kvaili vaikai nežino jokių gudrybių. Jei žinotų, kiek mes žinom, seniai būtų pasprūkę. Bažnytėlėje yra žvakė ir lempelė. Jei sukrautų ugnį naujoj vietoj, uždegtų žvakė ir lempelė,
tai pereitų su žvakė ir lempelė per kalnus. Takai prieš juos patys nusileistų, medžiai viršūnės nulenktų, o mums būtų riesta. Žūtumėm mes laumės ir visos kitežo kalnų baidyklės, kur tik žvakės ir liepsnelės dūmai mus pasiektų. Bet ar ką išmano tie kvaili užsispyrę vaikai? Jei laumiai nebūtų taip linksma, tikrai nepasako turėlijai nei apie žvakę, nei apie lempelę, o saugotų paslaptis. Štai jau jie prie vagos ir mato priešais šventąjį ežerą. Dabar pertrauka, nes, žinote, gali sušlapti knyga. Iki pasimatymo.